kai kurie komisijos ir komiteto nariai abejojo, ar galima į visus klausimus atsakyti, ar sugebės ta bendra komiteto ir komisijos bendras tas jungtinis posėdžiuose tuos jungtiniai atsakyti tuos klausimus. Sakykit, kokią reikšmę turės, ar kokį statusą turės tai jūsų sprendimai priimti? Man atrodo, statusas yra mums suformuotas etikos ir procedūrų komisijos. Komisija tikrai kruopščiai išnagrinėjo mūsų siūlymą išaiškinti. Jie pagal statutą yra vieninteliai Seime galintis aiškinti procedūrų teisėtumą. Ta ir padarė. Pasakė, kad mes turim specialios komisijos teisės. Ir mums atrodo, jau reikia pradėti dirbti, jau nebesiginčyti dėl statuso. Šiandien sutarėm, kad kada bus posėdžiai, tai yra trečiadienį, jeigu reiks ir penktadienį, kad tiek komisija kriminalinės žvalgybos kontrolės, tiek nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas dirbsim kartu ir pradėsim nuo susipažinimo išvardintų komisijų, kurios dirbo prieš mus, išvadų vertinimo ir vadovų paaiškinimų, dėl ko nebuvo priimtos išvados. Ir aišku, kviesim kolegą Vitalijų Gailių, nuo kurio norim ir pradėti visą tyrimą. Pavyzdžiui, Snoro komisijos atveju ten sprendimo nėra, tai dabar taip išeina, kad jūs galėsit priimti sprendimą galutinį? Ne, mūsų ir nereikalauja priimti sprendimą, mūsų reikalauja pasisakyti, kodėl sprendimas nepriimtas ir ar mes negalim pasiūlyti kokio tai varianto, kad jisai būtų pagaliau priimtas. Nes vis tiek komisija daug dirbo, priėmė, nemažai padarė išvadų, bet tos išvados nepatvirtintos. Tai mums tiesiog formuluojamas klausimas, ar nėra būdų, kaip dabar galbūt tas išvadas patvirtinti. Tai mums reikės aiškintis ir su teisininkais, ir su pačiu komisijos pirmininku. Aš manau, kad mes tą klausimą išspręsim. Pone Pulauskai, čia kitų klausimų norėjom paklausti, kaip jūs vertinat Rusijos žiniasklaidą pasirodžiusią informaciją apie, na, neva tai VSD pareigūnus, kurie ten prieš dešimtmetį verbavo rusiškas prostitutes, kad šios rinktų informaciją ir kompromituotų aukštas pareigas einančius Lietuvos pareigūnus. Ar tai yra dalis puolimo, apie kurį užsiminėjote? Nežinau, ar tai dalis, bet tai yra tokia iš tikrųjų saviveiklinio pobūdžio provokacija, kur naudojama. Nu, aš nežinau, gal jinai tikrai užsiminėjo tom paslaugom, ar čia tik tai vaidina taip dariusi, bet aš manau, kad mūsų žmonėms, mūsų piliečiams tikrai tokio poveikio reportažai neturėtų daryti įtakos ir kokios tai nuomonės formavimo. Manau, kad tai yra pakankamai bjauri tokia informacinė ataka, kuri nesunkiai yra tremiama. Jūs manot, kad tai labiau buvo orientuota į Rusijos žiūrovą negu į Lietuvos, ta prasme, na, sudaryti įspūdį kažkokį apie pirmininkaujančius šalies neigimą? Aš galvoju, gal ir taip, galbūt turbūt tikėjosi, kad ir mūsų žiūrovai pažiūrės, jo labiau vakar. Tikrai, kai apie tai pradėjo visi kalbėti žiniasklaidos priemonės, tai ko gero daugiau pasižiūrėjo. Netikiu, kad jinai galėtų kokį tai poveikį daryti Lietuvos žmogui, nes akivaizdu, kad naudojamas, nu, pasakyčiau, šlikščiausi metodai. Kokie tikslai būtų tos informacijos? Tikslai, aš galvoju, kompromitacija. Kompromitacija VSD, kompromitacija Lietuvos valdžios, tokie tikslai. Tai neturėtumėm užkipti, manau. Kad ir neužkibom, pasižiūrėkit, čia su kuriuo be pakalbėsi, visi sako, kad tai, nu, provokacija, kitokio vertinimo niekas neturi. Pane Pavlauskai, dar vienas klausimas dėl iki teisminio tyrimo, dėl VSD pažymos nutekinimo. Na, paslapčių komisija atmetė prokuroro prašymą ir, na, iki dabar įtarimai nėra niekam pareikšti. Kaip jūs galvojate, na, kodėl taip yra, kodėl tokia situacija susidarė? Na, aš kritikavau ir anksčiau, ir dabar galiu pasakyti, kad ta pauzė paimta tik tam, kad pabandyti sušvelninti tą įtarimą, kuris tikrai anksčiau ar vėliau turės būti pateiktas. Pateiktas įtarimas dėl turbūt tarnybinės paslapties nutekinimo, iš nusikaltimo perkvalifikuoti nusižengimą baudžiamąjį. Galbūt dėl to aš spėčiau. Ar tyrimas gali baigtis niekuo arba būti padėtas į stalčių? Aš manau, kad vis tiek galų gale turės būti kažkam pareikšti įtarimai, inkriminuota veika, tik tai jos sunkumas ir kvalifikacija priklausys turbūt nuo to, kiek šiandien vat vyksta tų vairiausių gelbėjimo operacijų.